labai svarbios varžybos. Sezonas persirito į antrą pusę. Visos varžybos svarbios, to labiau, kad žaidžiame su artimiausiais konkurentais. Tai reikia pripažinti, laimi stipresni, tai belieka pasveikinti. Kėdainių Nevėžio komanda, mums šiek tiek apmaudu. Žinome priežastis, būdavo mūsų jėga aukšta ūgiai, vyrutis, vaikinas šią savaitę prasirgo visą, atvažiavo, kiek galėjo, padėjo, tai, kaip sakant, nėra kur daugiau skūstis. Jeigu tai bendrai vertinti, tai, sakyčiau, pritruko koncentracijos. Vyrai gal senai turėjo įtemptas varžybas, mes dabar beveik mėnesį nežaidėm LKL varžybų. Tai Baltijos lygoje žaidėme, aišku, ne tokio lygio varžovai. Ir dabar, kada žaidėme jau visą antrą dalį taškas į tašką, čia lemia tokie smulkus dalykai. Vieną kart kamuolio nepasėmė, vieną kart suklydai, kažkur nelaikų padavė, iškart tokia vat įtampa dar labiau didėja. Taip kad aš sakyčiau, kad pritrūko koncentracijos. Vieno kamuolio nepasiimam, rebound, rodos gerai pasigydėm. Vienas nesutarėm žmonės, kurie pribėgs prie kamuolio taip. Subėga du, numeta Sidekerskį, pataiko tritaškį. Nu, va tokios va klaidelės, toks tas skirtumas ir yra. Vienas metimas, trys taškai. Apmaudus, bet yra kaip yra. Toks gyvenimas. Treneri, tik prieš rungtynę sužinojot, kad varžovų gretose Koreniuko nebus. Kaip ir kiek tai keitė žaidimo planą? Na, mum negerai, man nepatinka. Man nepatinka, kai trūksta kokio nors, o pagrindinio startinio penketo žaidėjo. Jis yra vieno stiliaus, Maldūnas yra kito, arba kaip išėjo dar du lengvesni žmonės. Tai yra šiek tiek kitoks. Aišku, ruošiamės ir prieš tokią sudėtį žais, bet pradžia buvo kitokia. Tai, kaip pamenat, pirmas kelnys toksai ir buvo pasimetę, kad kažkaip ne taip žaidžiam, kaip susitarė, ne tokius derinius turim daryti, nes jie buvo nukreipti kitokie. Taip kad meškos paslaugą čia padarė, jų problemos. Rungtynių pabaigoje, Birutis žaidė per lemiamas minutės, žinai, komandos išima aukštus žmonės, kai svarbiais momentais, jis buvo pakeistas, kurį laiką Daismas, kas galė, po to vėl lėsi, per tą laiką prarado iniciatyvą. Kaip peržiūrėsim video, ar čia man priekaištai? Nu tai, kad čia tokie konkrečiai, čia išėmėt Zaislavas, reikėjo pažiūrėti, žmogus baltom dėmėm išmuštas. Aš jam sakiau, 20 sekundžių atsiputė ir atsiputė atgal, pažiūrėkit video, tai jis tiek ir taip pasilsėjo. Lauryną keitėm, kiek galim, puolams stengiamės pakeisti, kad jis būtų aikšteliai, kai reikia gintis, mes norim pasikeisti mažesniai žmonėm ir stengiamės leisti ir šitas, ir Šarakauskas, ir Urbutis. Jeigu nepataikė pražang baudos, tai mes nebeturėjom šansų pasikeisti ten. Ne visą laiką taip išeina, kaip treneriai nori. Kokį įspūdį Linas palieka? Netitrupo jūs išėmės? Nekokį man įspūdį palieka, nes nematau kažkokių išskirtinių savybių. Aš tikėjausi greičio, tikėjausi ten jo metimų gausos, kaip čia lygino, kad su Stefan Kari daugiau už jį išmetęs, bet jis matyt žaidė kitokiam lygį, bet to jis dabar metus laiko nežaidės, taip kad jis pats blogai jaučiasi nekomfortabiliai, nes jis nepataiko, taigi mes matome, mes duodame per treniruotės, jis nepataiko, o kur daugiau jo koziris, kad greičio nėra, ūgio nėra, tai ką daryti čia. Greičiausia taip. Taip, čia už dviejų dienų baigėsi tas sutartis. Kaip ir rungtynės permainingos buvo, pradėjome gerai, susikoncentravę gynyboje, paskui, aišku, šio Zaislavas nesusitvarkėm, kažkokį momentą paleidom ant greito, buvo laisvi metimai, žinojom, kai deng, bet nebuvo tos gynybos išpildymo, jis įmetė, biros, gal pirmoji pusė 4 tritaškus. Antroji pusė, manau, varžybas perlaužėm dėl charakterio, parodė vyrai charakterį ir buvo išpildymas. Ką norėjom padaryti, tą padarėm, perdavimai neblogai vaikščio, aišku, neįmetėm momentais laisvų metimų, bet
Šiaip tai procentas neblogas atrodo tritaškų, bet buvo laisvi metimai, kurių nepataikėm, reikėtų pataikyti. Bet, sakau, lemiamų momentų atsilaikėm gynybui, pasiėmėm kamuolius, tai tiek. Dekerskis tik ketvirtam kelinį pelnė pirmus kažkus, ar jam dar reikia laiko, ar jam dar su vyrais ir dėl to sunkokai? Ne, jam nereikia laiko, jis žino žaidimą, bet šiandien kaip ir anio nebuvo statoma žaidimas, nes jam gal būtų sunku prieš Raitą žaisti. Buvo statoma žaidimas ant 2-2 maždaug, kad paduoti perdavimą, atmesti ir jis gavo ir laisvą metimą mesti. Ant greito nubėgo, kažkas jam gavosi, bet sakau, šiandien buvo užakcentuota ant trečių numerių kažkokio taip žaidimo. Nu, mums reikėjo keitimo, nes ne Margeris kaip dabar ir vienas žaidžia antrų numerio, daugiau nėra, o dviejų trečių nesinori laikyti aikštelį, nes mes jau taip žaidžiam kokias 3 savaitės su 2-3 numeriais ir esam riboti polime labai. Ant 2-2 žaidimo esam riboti, gynyboje gal ir geriau būtų, bet reikėjo žaidėjo, kuris pakeistų ir jis, manau, ten gal turės su mumis 1 ar 2 treniruotės, jam sunku įeiti, nes irgi nesportavęs 3 savaitės, jis įėjo kiek galėjo, jis tikrai padėjo. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.